Šiandien žiniuose matysite. Užsienio reikalų ministras Šiauliuose bandė gerinti pašlyjusius Lietuvos-Lenkijos tarpusavio santykius. Šiaulių krašte nesibaigė problemos dėl kapinių plėtros. Prasidėjo iki pat rugsėjo vidurio truksiantis 9-asis tarptautinis Chaimo Frenkelio vilos vasaros festivalis. Labas vakaras, kviečiame žiūrėti penktadienio naujienas. Šiauliuose apsilankęs užsienio reikalų ministras kaip vienas svarbiausių savo užduočių įvardijo NATO oro policijos misiją atliekančių Lenkijos karių pagerbimą. Netmetama, kad tokiais žingsniais bandoma taisyti kiek pašlyjusius Lietuvos ir Lenkijos tarpusavio santykius. Į Šiaulius atvykęs užsienio reikalų ministras pirmiausiai susitiko su miesto savivaldybės vadovais, tačiau kaip svarbiausia vizito tikslai įvardijo apsilankymą karinių oro pajėgų aviacijos bazėje, kur oro policijos misiją atlieka Lenkijos kariai. Esą valstybės vardu Lenkams norima padėkoti už saugumo užtikrinimą. Audronius Ažubalis nepaneigė, kad tai bandoma taisyti kiek pašlyjusius tarpusavio su Lenkija santykius. Bene daugiausiai nesutarimų kaimyninėms valstybėms iki šiol kilo sprendžiant tautinių mažumų klausimus. Važiuoju kaip užsienio reikalų ministras padėkoti sąjungininkam, aljantam, už jų svarbų indėlį, todėl kad ši misija Lenkų karių yra ketvirtoji, nedaug valstybių turi tokį skaičių misijų Lietuvoje. Tai vienas yra dalykas. Antras dalykas, aš visada stengiuosi atsieti. Atsiekti emocijas nuo faktų. Ir kada tik pradedam kalbėti faktais ir skaičiais, viskas stoja į savo vietas. Ir jokios tariamos kalbos apie kažkokią diskriminaciją, apie kažkokį tai sąmoningą bandymą siaurinti tautinių mažumų teises, na, lieka paprasčiausia pigia propaganda. Nors ministro teigimu kelti įtampą dviejų šalių tarpusavio santykiuose suinteresuota vos saujelė politikų, na ir gal kaimyninės valstybės, tačiau geranoriško ir pagarbaus požiūrio matyt trūksta dar daugeliui. Vos prieš kelias savaitės savotišką kibrokštą pateikė ir Lenkijos nacionalinio saugumo biuro viršininkas. Aukštas pareigūnas ceremonijos Šiauliuose metu į susirinkusius kreipėsi ne oficialiąją NATO anglų kalbą, o savąją lenkų. Užsienio reikalų ministras taip pat susitiko ir su miesto verslininkais. Nors Šiauliuose jau ne kartą vyko renginiai, kurių metu skatinama verslo orientacija į užsienio rinkas, tinkamas ministerijos požiūris esą taip pat labai svarbus. Lietuvos užsienio reikalų ministerija iš tikrųjų yra ir Lietuvos užsienio prekybos ministerija, nes visos sutartys, visos prekybinės kolizijos, tarifai, muitai, ginčiai, mūsų verslo interesų atstovavimas ir gynimas užsienyje yra mūsų ministerijos kompetencijos. Kaip vieną iš geriausių pavyzdžių, ministras įvardijo civilinio Šiaulių oro uosto komercinius skrydžius. Esą nauji pelningi prekių gabenimo maršrutai atsirado nebe ambasadų ir konsulatų užsienio šalise pagalbos. Vitalis Lebedis, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Šiaulius persekioja kapinių problemos. Miestui neturint kur laidoti mirusių, jo pėdomis seka ir Kužių miestelis. Vietos gyventojai, nors ir žinodami, kad senose kapinėse teliko kelios dešimtis laidojimo vietų, rinko parašus, kad jos nebūtų plečiamos, esą gaila poilsio aikštelės. Tuo tarpu kiti sako, kad laukiant naujų teritorijų planų, bus kaip Šiauliuose, mirusius laidoti teks vežti į gretimus rajonus. Šiaulių krašte nesibaigė ginčiai dėl kapinių plėtros. Kužių miestelėje, belaukiant bendrojo plano, kuriame numatyta kapinių plėtra miško ir poilsio zonos link, per 100 gyventojų pareiškė, kad kapinės plėsti planuojama neapgalvotai. Po 2 metų pertraukos gyventojai tarsi iš naujo sugalvojo, kad Kužių kapinių praplėtimo nebereikia mums. Tai dėl tos priežasties ir turime pasakyti. Gyventojai susipriešino. Vieniems reikia parko, kiti nori, kad senosios kapinės būtų plečiamos. Vis tik miestelių ir 350 metų. Ir tos kapinės taip pat ir 350 metų ir joms. Ir jos įsikūrė anksčiau, negu ta vaikų žaidimo aikštelė ten ar poilsio vieta, kuri yra tikrai masiniam tokiam nepritaikyta. Šiaip jeigu atvirai, tai manau, reikėtų kitos vietos ieškoti kapinėm. Vienas iš variantų yra plėsti tą poilsio aikštelę, bet tada iškerta mišką, kuriam jau 70 metų. Panakinam rekreacinę zoną, kur jaunos mamos ir kužiai susirenka pasilinksminti per šventes. Dėlsti dėl šių rajono kapinių plėtros negalima dar ir todėl, kad jau likę tik kelios dešimtis laisvų kapaviečių. Kol Šiauliuose niekaip netidaromos naujos kapinės ir šiauliečiai Kužiuose rezervuojasi laidojimo vietas.
situacija kaista. Jeigu mes plėsim kapines pagal mūsų senąjį planą, aš kažkiek ne, toj pačioj, kurioj nuplanavo savivaldybė, mes prarasim kažkiek parko. Tai vat neaišku, kas yra blogiau. Tai vat jeigu ieškosim naujos vietos kapinėm, mes 3 metus po metų galbūt nebeturėsim kur laidų žmonių. Bendruomenė, nors ir labai apsipykusi, sutarė, kad kapinės reikia plėsti ardant poilsio zoną. Mat kitų atveju viską reikėtų perplanuoti, o tai užtruktų ne vienerius metus. Baigėsi bendrojo priėmimo į Lietuvos aukštąsias mokyklas pirmasis etapas. Iš viso prašymų studijuoti pateikė 44 tūkstančiai absolventų. Didelio stojančiųjų dėmesio sulaukė Šiaulių valstybinė kolegija. Ją pirmojų pageidavimų rinkosi per 900 būsimųjų studentų. Paaiškėjo bendrojo priėmimo į Lietuvos aukštąsias mokyklas rezultatai. Šiemet 27 studijų programas siūliusi Šiaulių valstybinė kolegija, kaip prioritetinė įrašyta daugiau kaip 900 stojančiųjų prašymuose. Studijuoti valstybės finansuojamose vietose pakviesti net 488 studentai. Į valstybės nefinansuojamas vietas kvietimus gavo 377, iš kurių 3 įgijo teisę į studijų stipendijas. Įstojusieji į Šiaulių valstybinę kolegiją jau nuo šiandien kviečiami atvykti pasirašyti studijų sutartis. Aš noriu kreiptis į stojančiuosius ir tikrai paraginti labai atsakingai įvertinti savo galimybes ir išnaudoti jiems suteiktą šansą, ypač tiems, kurie yra pakviesti studijuoti valstybės finansuojamose vietose. Mūsų priėmimo tarnyba laukia, dirbsim ir šeštadienį, dirbsime tiek, kiek reikės. Tikrai reikia šiandien įvertinti tai, kad Šiaulių valstybinė kolegija siūlo labai paklausias studijų programas, kurios yra patrauklios darbo rinkoje ir tikrai mūsų absolventai, kaip rodo ir šių metų praktika, tikrai turi labai geras galimybės įsidarbinti ir praktiškai visi mūsų paskutinių kursų studentai, baigiamųjų kursų studentai jau žino, kur jais ir kur jie dirbs. Kolegijos direktoriai džiaugiasi, kad kasmet pasitikėjimas šia aukštąja mokykla vis auga. Daugėja norinčiųjų studijuoti, vis populiaresnės tampa perspektyvios studijų programos. Šiemet gerokai išaugo norinčiųjų studijuoti technologijos mokslų studijų srityse, ypač paklausios automobilių techninio eksploatavimo, autotransporto elektronikos, aplinkos apsaugos studijos. Labai džiugina tai, kad puikiai sukomplektuotos yra grupės ir į autotransporto technologijų studijų programą, ir į sausumos transporto technologijų, aplinkos apsaugos. Na ir labai gerai surinkome kontingentą į biomedicinos mokslų studijų programą. Į tokią populiarią studijų programą kaip kineziterapija yra pakviesti 50 stojančių, iš kurių net 46 gavo valstybės finansuojamas vietas. Šiaulių valstybinės kolegijos priėmimo tarnybos atstovai primena, kad negavusieji kvietimo studijuoti pirmajame etape dar neturėtų nusiminti. Jau rytoj vėl galima teikti paraiškas. Prasideda antrasis bendrojo priėmimo etapas. Antrasis etapas ir prasidės būtent prašymų koregamas nuo rytojos, tai yra Liepos 28 dienos iki rugpjūčio 2 dienos. Ir jau rugpjūčio 3 dieną iki 17 valandos jie turėtų gauti kvietimus, būtent į ką įstojo ir nuo rugpjūčio 4 sutarčių pasirašymas aukštojoje mokykloje. Šiandien studijų sutartis pasirašė būsimieji Šiaulių valstybinės kolegijos pirmakursiai, sako su nekantrumu laukiantys mokslo metų pradžios. Mat čia pasirinkę savo įdomių, mėgiamų sričių studijas. Aplinkos apsaugos inžinieriai. Aš manau, kad tai yra perspektyvu, nes dabar yra didelis užterštumas ir manau, kad moku ir rūšiuoti viską ir paprasčiausiai tas patinka. Automobilių techninis eksploatavimas. Pasirinkau, nes man pasirodė ta patinkantis specialybė. Na, įsivaizduoju, kad joje gerai dirbčiau. O šią kolegiją pasirinkau dėl to, kad jie tiekia šią studijas. Įstojusieji į Šiaulių valstybinę kolegiją ir dar nepasirašiusieji studijų sutarties kviečiami atvykti į priėmimo tarnybą Liepos 28, 30 ir 31 dienomis nuo 9 iki 16 valandos. Viktorija Grušaitė, Vytenis Mironas, Šiaulių televizijos žinios.
Šiaulių aplinkos apsaugos departamentas vos spėja gaudyti žvejo bilietų neperkančių žvejus. Patys nedrausmingiausi žvejai yra vasaroti grįžę emigrantai. Pažydėjams nei motais, kad bauda yra apie 50 kartų didesnė, nei leidimo žvejoti. Šiaulių aplinkos apsaugos departamentas per pusmetį užfiksavo kone pustrečio šimto netinkamo žmonių elgesio su gyvaja gamta. Dažniausias pažeidimas neleistina žvejyba. Žuvis gaudomos ne tik tinklais ir žeberklais, bet šimtai žvejų nei nemano įsigyti vos 5 litus kainuojančio žvejo bilieto. Visokių išgirstam tų nuomonių, tiesiog nežinojau, tiesiog kam jie reikia. Kaip sakyt, kiekvieną atveju kažkas tai nauja yra. Nedrausmingiausi yra tie žvejai, kurie, pasak aplinkos saugininkų, tikrai turi iš ko nusipirkti leidimą žvejoti. Tačiau juos lenkia į Lietuvą vasaroti grįžę emigrantai. Jie esą net nesidomi leidimais. Puola, kaip sakyti, protingi, saugi žmonės. Taip. Ir jie būna paprastai neįsigyję. Aišku, grįžę yra dalis reiškia, žvejų, kurie yra grįžę atostogų iš užsienio. Jie tiesiog nekreipia tai dėmesio, jie jaučiasi laisvai ir važiuoja žvejoti. Bauda už žvejybą be kelis litus kainuojančio žvejo bilieto iki 200 litų. Aplinkos saugininkus glumina atsikalbinėjimai. Esą nespėjo bilieto įsigyti, mat žvejoti labai norėjosi. Tiesiog ir dabar sudaryta jau galimybė tiesiog įsigyti tą bilietą lengviau. Galima Perlo terminalas įsigyti, galima įsigyti internetinį bankininkystį per ministerijos ALI sistemą. Kaip sakyti, sąlygos tiesiog neišeinant iš namų galima įsigyti bilietą. Pirmą kartą be bilieto pagautas žvejas įspėjamas. Patys aplinkosaugininkai sako, girdėję iš žvejų, kad čia pat pirktų leidimą, tačiau departamentas bilietų neplatina. Šiaulių savivaldybės sveikatos specialistai informuoja, kad Liepos 23 dieną atlikus maudyklų vandens mikrobiologinius tyrimus, nustatyta, kad Talkšos ežero prie Salduvės parko maudykloje žarninių lazdelių skaičius viršė leistiną ribą daugiau nei 5 kartus. Šiuo metu ten maudytis draudžiama. Liepos pradžioje buvo skelbta, jog padidinta tarša buvo nustatyta ir Prūdelio tvenkinio maudykloje. Praėjusią savaitę atlikto pakartotinio tyrimo metu pavojingų bakterijų kiekis normos nebeviršijo. Tęsime žinias. Chaimo Frenkelio vilos parkas suskamba muzikos garsais. Nuotaikingų trombonų ansamblio koncertų atidarytas jau 9-asis tarptautinis Chaimo Frenkelio vilos vasaros festivalis. Iki rugsėjo vidurio truksinčioje programoje paruošti dar 7 įspūdingi renginiai. Turbūt vienintelio tokio Lietuvoje trombonų ansamblio Opera Brass žaismingų koncertų įsismaginusi vasarą vakar atidarytas tradicinis tarptautinis Chaimo Frenkelio vilos vasaros festivalis. Nors šiemet teko verstis su išties kukliu biudžetu, organizatoriai sako, nė nesvarstę, ar verta Šiaulių aušros muziejui tęsti šią šiauliečių pamėgtą tradiciją. Kad reiškinys taptų tradicija, paprastai reikia labai daug dirbti. Ir jau įdėjus šitiek darbo ir vienais metais susidūrus su sunkumais, paprastai, neverta, negalima to daryti ir atsisakyti rengimo. Ir šių metų pradžioje mes turėjom įvairių nuogastavimų, kaip bus su finansavimu, ir tų problemų buvo daug, bet šiandieną tikrai apie jas nesinori kalbėti, nors pastangų yra įdėta labai daug, tiek ir meno vadovas, maestro Robertas Šervenikas labai daug dirba, ir tiesiog muziejininkai daug dirba tam, kad miestas turėtų tokį festivalį, nes Šiauliams, kaip jau ir buvo minėta čia, privalu turėti jį. 9-ojo tarptautinio Chaimo Frenkelio vilos vasaros festivalio programoje dar skambės 7 koncertai, 3 parke, o 4 vilos salėje. Festivalio meno vadovo Roberto Šerveniko pasakojimu, ištikimi klausytojai koncertuose išvys ir jau gerai pažįstamus, ir Šiauliuose dar negirdėtus atlikėjus. Tačiau maestro įsitikinimu, kiekvienas koncertas bus savaip ypatingas. Šiame festivalyje pirmą kartą berods gros karinių oro pajėgų pučiamųjų orkestras, kas irgi vizualiai publikai turėtų būti akiai malonu ir gražu, kai uniformuoti kariškiai muzikuoja parke. Išskirtinis be abejo koncertas yra ir žydų dainos, kuriam dalyvauja 4 atlikėjai, tai yra Petras Višniauskas, Rafailas Karpis, Darius Mažintas ir Arkadijus Gotesmanas. Manau, kad tai tikrai
bus įdomus muzikavimas susijęs ir su žydų liaudės muzika, ir su džiazo muzikos elementais. Kaip sako festivalio meno vadovas, klausytojai girdės daug skirtingų žanrų ir stilių muzikos. Kiekvienas koncertas turėtų sukelti visai kitokias emocijas ir pojūčius. Skambės ir vokaliniai, ir instrumentiniai koncertai, nuo klasikos iki džiazo, nuo garsiausių pasaulio legendų iki šiuolaikinių lietuvių kompozitorių kūrinių. Norisi, kad kiekvienas koncertas žmonėms paliktų gerą nuotaiką, gerą įspūdį, ir Šiaulių miestas vis labiau ir labiau apgyvendintų ir parką, ir muziejaus erdvę, kad šiauliečiai festivalio lauktų tiesiog kitų metų. Festivalio šeimininkai pažymi, kad atidarymo koncertas visoje šalyje vykstančio 87 muziejus jungiančio kultūrinio maršruto Lietuvos muziejų kelias dalis. Lietuva yra pagal regionus suskirstyta ir ten visi muziejai su įvairiais renginiais įsilieja į Lietuvos muziejų kelią. Ir kaip tik šiandiena yra ta diena, kada Lietuvos muziejų kelias yra sustojęs Šiauliuose. Čia yra Lietuvos muziejų kelias. Ir šitas renginys yra sudėtinė projekto dalis. Mes savo estafetę perduosime Kaunui ir tas kelias tęsis per visą Lietuvą tam, kad parodytų visai Lietuvai, kokie muziejai yra svarbus, kaip bendruomenėms jie yra reikalingi ir kokį darbą dirba. Kitas 9-ojo tarptautinio Chaimo Frenkelio vilos vasaros festivalio koncertas rugpjūčio 2-ąją. Svečiai iš Rusijos dovanos kamerinės muzikos koncertą skirtą Klodo Debiusi 150-osioms gimimo metinėms. Viktorija Grušaitė, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Tiek penktadienio žinių, netrukus kaip visuomet kriminalai, sportas ir orų prognozės. Ačiū, kad žiūrite, gražaus penktadienio vakaro ir gero poilsio ateinantį savaitgalį. Iki. Liepos 29 dieną Šiauliuose vyks dviračių maratonas, jo trasa drieksis Aušros alėja, vasario 16-osios Trakų, Vilniaus, Kalinausko, Vilkaviškio, Ežero, Tilžės gatvėmis. Todėl sekmadienį nuo 9:30 iki 16:00 tose gatvėse bus uždarytas eismas. Nuo 7:00 ryto bus uždarytos Aušros alėjos Tilžės gatvių ir Trakų vasario 16-osios gatvių sankryžos. Nuo 10:00 bus ribojamas visų transporto priemonių eismas Tilžės gatvėje nuo Aušros alėjos iki Aukštosios gatvės, Ežero gatvėje nuo Tilžės iki Vilniaus gatvių, Vilniaus gatvėje nuo Ežero iki Serbentų gatvės. Nuo 10:00 iki 16:00 maršrutiniai autobusai nevažiuos Tilžės gatve, nuo Aušros alėjos iki Aukštosios gatvės, bus važiuojama Dvaro gatve. Tilžės Vytauto gatvių sankryžoje ir Aušros alėjos Dvaro gatvių sankryžoje bus leidžiama pravažiuoti maršrutiniam transportui toje teritorijoje gyvenantiems ir aptarnaujančiam transportui. Akcinė bendrovė Šiaulių energija informuoja, kad rugpjūčio 9-10 dienomis kairių katilinės šilumos tinkluose bus atliekami šiluminių trasų bandymai sandarumui ir tvirtumui patikrinti. Šilumos trasose bus padidintas lėgis, kuris pavojingas vidaus šildymo sistemoms, todėl minėtų laikotarpių prašoma užtikrinti patikimą visų vidaus šildymo sistemų ir įrengimo atjungimą, uždarant po dvi sklendes paduodamojoje ir grįžtamojoje linijose, tarp jų atidarant drenažinius ventilius, jei yra nesandarumų šildymo sistemas atjungti aklėmis. Minėtomis dienomis nebus tiekiama šilumos energija. Kas mėnesį Lietuvoje dėl girtų vairuotojų žūsta 8 žmonės, o tai visa abiturientų klasė per vasarą. Neleis girto prie vairo. Valstybės įmonė Šiaulių regiono keliai. Raseinių rajone Plembergo kaime nelaimė. Bepjaudamas žolę prie namų žuvo paauglys. Kaip sako pareigūnai tiriantis įvykį, elektrinė žoliapjovė greičiausiai sugedo. Neišjungęs iš elektros tinklo, paauglys techniką bandė sutaisyti. Elektros nutrenktą vaikiną rado šeimos nariai. Maždaug po pusvalandžio išėjo pažiūrėti, kodėl sūnus nepareina namo.
Iškviesti medikai elektros nutrenktam 16-mečiui padėti jau nebegalėjo. Nepasiturinčioje šeimoje augo du vaikai. Šiaulių apskrities policijos pareigūnai pradėjo 4 ikiteisminius tyrimus dėl vengimo atlikti arešto, laisvės atėmimo bausmę arba sugrįžti į kardomojo kalinimo vietą. Nuo pareigūnų slapstosi 4 asmenys. 23 metų Ramūnas Kontautas buvo nuteistas pernai gruodžio pabaigoje. Jam teismas skyrė 2 metų ir 3 mėnesių laisvės atėmimo bausmę, tačiau Šiaulių rajono gyventojas pasislėpė. Pareigūnams nepavyksta rasti ir dėl viešosios tvarkos pažeidimo nuteisto 26 Artūro Papolskio. Jis turi atlikti 45 parų arešto bausmę. 28 Vidas Točkus už neteisėtą disponavimą narkotinėmis medžiagomis buvo nuteistas dar 2009 metais, tačiau iki šiol neatliko 2 metų laisvės atėmimo bausmės. Dar ilgiau jau 4 metus slapstosi Joniškio rajono gyventojas Deimantas Burba. Jis vengė atlikti 3 metų laisvės atėmimo bausmę. Už slapstymąsi šiems asmenims taip pat grėsia baudžiamoji atsakomybė. Jei žinote, kur šie asmenys yra, prašome paskambinti 3 telefonais 397375, 397451 arba bendruoju pagalbos telefonu 112. Sėkmingai pasirodymą Jungtinėse Amerikos valstijose vykstančiame turnyre, kurio prizų fondą sudaro per $500,000, tęsia geriausias Lietuvos tenisininkas Ričardas Berankis. Šiaulių teniso mokyklos auklėtinis 8-finalėje 6-4-7-5 įveikė 89 pasaulio raketę 29 Rusijos atstovą Igorį Andrejevą. 22 lietuvis savo pranašumą įrodė per valandą 15 minučių. Ši pergalė Berankiui padės pakilti pasaulio tenisininkų reitinge. Šiuo metu lietuvis užima 141 vietą. Patekęs į ketvirtfinalį Berankis užsitikrino 57 reitingo taškus ir daugiau kaip $16,000 čekį. Kitas lietuvio varžovas bus prancūzas Nikolė Mahutas arba italas Paolo Lorenzio. Abu žaidėjai patenka į pajėgiausių pasaulio tenisininkų šimtuką. Turnyro nugalėtojai atiteks per $100,000 ir 250 reitingo taškų. Į pagrindinės turnyro varžybas Berankis pateko įveikęs kvalifikaciją. Artėjančio žolinės proga visoms reklamos paslaugoms rūpjūčio mėnesį maketavimas nemokamas. Kur? Reklamos gamykloje Master idėja. Naudokite sprogą. Šventės greit praeina. Savaitgalis žadamas šiltas, tvankus ir su lietumi. Artimiausia naktis bus giedra, termometro stulpelis rodys apie 20 laipsnių. Šeštadienį nuo pat ryto gali pradėti krapnoti, tačiau protarpiais pasirodys ir saulė. O štai nuo vidurdienio turbūt visai apsiniauks ir palis kur kas stipriau. Sušils iki 25-27 laipsnių. Vakarop lietus aprims ir debesys sklaidysis. Sekmadienio naktį, ko gera, jausimės tarsi šiltnamyje, bus karšta ir tvanku. Turėtų būti apie 24 laipsnius šilumos, ryte ir vėl pradės lynoti ir įsidienojus jau sulauksime rimto lietaus. Įšils iki 27 laipsnių. Pirmadienis pora laipsnių vėsesnis apie 22-24 laipsnius, vis dar su lietumi.